Sveikos merginos, kaip laikotės? Šiandien jums parodysiu, kaip sukurti purių, atkilusių nuo šaknų ir lengvai banguotų plaukų įvaizdį. Ir tam mums nereikės feno ir šepečio ir vadinamos blow dry technikos, dėl to, kad tai padaryti yra tikrai sunku. Šitas dalykas, kurį aš jums atskleisiu, yra labai paprastas, bet jis pakeis jūsų gyvenimą. Ir jūs niekada nebūsite tokia pati kaip anksčiau. Ir mums reikės 2 formavimo žnyplių, plaukų sagučių, šukų, plaukų lako. Štai tokių gofravimo žnyplių. Ir tai yra ne tai, apie ką jūs galvojate, jeigu pamenate tą įvaizdį seną. To mes nedarysim. Žnyplės kaisim ant aukščiausios temperatūros ir atsiskiriam viršugalvį maždaug vienodai iš abiejų pusių ir iš galo. Ir prisisegam su sagučiu. Ir pradedam gofruoti plaukus nuo šaknų. Visas šitas dalykas jums padės tiesiog fiziškai atkelti plaukus nuo šaknų, net jei jūsų plaukai yra labai slidus. Ir kelis kartus taip sugofruojam. Ir tiesiog plaukai nebegalės nusileisti iki kol jūs įsiplausit galvą. Taip gofruojam plaukus nuo šaknų. Šitas pirmas sruogas paliekam dėl to, kad jos matysis, o visa esmė yra taip gofruoti plaukus, kad vėliau juos galėtume uždengti su paliktais ant viršugalio plaukais ir paslėpti šitą gofravimą ir suteikti tai plaukam apimties. Taip sruoga po sruogos gofruojam plaukus prie šaknų beveik iki apačios. Plaukai yra atkilę. Tada išleidžiame viršui prisegtus plaukus ir viską iššukuojam. Sekantis etapas yra plaukų bangavimas. Parodysiu techniką, kurią aš banguoju plaukus, kad jie būtų tiesiog labai lengvai ir natūraliai susibangavę ir atrodytų kaip išfenuoti. Dabar atsiskiriam plaukus į 2 pusės. Vieną pusę susisegam, kitą pusę atskiriam plaukų tiek, kad maždaug suktume 2 pakankamai storas plaukų sruogas. Plaukus prašukuojam ir Ir esminė technika – sukti kiekvieną sruogą į skirtingas pusės, kad sukurti netvarkingumą ir tokį įvaizdį, kad atrodytų lyg per daug nesistengia. Kadangi mano plaukai yra sausi, aš stengiuosi taip braukti galus, kad jie būtų labiau žvilgantis. Jaučiam jau, kad pakankamai karšta. Šarai atleidžiam tada. Paskutinę sruogą prie veido sukame nuo veido. Gražiausiai bangos atrodo tada,
Kada yra iškarpyti plaukai, nes jie krenta sluoksniais. Štai taip atrodo mūsų bangos. Ta patį padarom ir kitoje pusėje. Jeigu plaukai yra visiškai tiesus, tai bangos būna viename lygmenyje. Jeigu plaukai yra šiek tiek iškarpyti, jie krenta sluoksniais. Ir dabar paskutinis žingsnis yra užversti galvą ir įsklaidyti plaukus. Atkinam nuo šaknų. Taip. Štai įvaizdis baigtas. Tikiuosi palengvinau jūsų gyvenimą ir šis video buvo jums naudingas. Ir jeigu norite pamatyti daugiau mano video patarimų ir skirtingų plaukų įvaizdžių, sekite mano video blogus mano YouTube kanale ir Instagrame. Ačiū už dėmesį.